Čia lieka su kamuliu lietuviai, geras perdavimas. Svajūnas Čyžas tvarkosi kamulis, smūgis į vartus ir įvartis Svajūnas Čyžas 1-0. Puikiai lietuvių ataka ir džiaugiasi lietuvaičiai dabar išsiverždami į priekį. Susitikime su Graikija, puikiai pataikė į vartų kampą Svajūnas Čyžas ir bravo jam. Kaip jau minėjau, Svajūnas Čyžas šiuo metu yra be klubo. Savotiška žinutė klubam, kurie galbūt stebi, na, o perdavimo autorius ir rezultatyvų perdavimą į savo sąskaitą įsirašo Pijus Širvys. Na, jau ne pirmą kartą ir prieš ir kiek anksčiau buvo pavykę lietuviam kažkaip panašiai išeiti į ataką, kai būtent čia kairiajame krašte atsiveria spragos. Na ir